Labas Palangos ralis. Sveiki gyvi visi. Nesibaigė vienas varžybas, prasideda kitas. Šiandieną jau esame Palangoje. Atvykome į Palangą. Prasideda čia veiksmas, administracinės komisijos ir panašiai. Ir technikinės. Ir šį tūkstantį važiuosime su Porsche automobiliu, kurį išsinomavome iš vienos Lietuvos komandos. Ir bandysime truputį pasirodyti dar greičiau ir geriau negu visada. Čia mūsų komandos palaikymas važiavo. Sakė atsarginė. Mūsų komandai šiemet atstovauja aš, Giedrius Notkas, Remigijus Devainis ir Jonas Lotkas. Tai toks rally dream teamas. Prieš startą, sakyt, prieš šitas varžybas teko vieną kartą nuvažiuoti pasitreniruoti į Estiją, Pernu trasą. Iš tikrųjų, per mažai buvo dar treniruočių, apsipasti nesugebėjome su automobiliu, bet manau, kad dar čia turėsime kelias treniruočių sesijas ir bus laiko pakankamai susidraugauti. Žodžiu ką, einame apsižiūrėti, kaip atrodo automobilis, kaip viskas vyks toliau, pasitengs nufilmuoti ir jums parodyti. Judam. Bandau apsiprasti su aplinka, daug visokio veiksmo vyksta. Štai gražuolė automobiliukų pristatyta. Vienas kitas dar keli. Laukėme savo administracinės laiko, gavau naują Maikoną, kaip mano Maikonas, gal visai nieko. Žodžiu, automobilį mūsų jau atvežė ir jau apžiūrėjo ir dar kažko trūksta, sakė, ir išvežė truputį patvarkyti. Žodžiu, kaip su laika, paskutinės nakties rinkimas ir dar vienos nakties pritrūkta. Tai kažkokių dar apsaugėlių ant lankų trūksta, išvažiavo ten sėdėti, tai arba pamatysim vėliau, arba pamatysim truputį gal rytoj tik tais. Vieną filmą šiandien automobilį, baigaila, ką padarysi. O bet pažiūrėsim, kas šiandien vyks, kas vat, šitame namelėje vyks administracinė komisija, kiekvieną mes turime savo laiką užeiti į vidų. Paskui ten vyks šiokie tokie filmavimai, konferencija. Ten, kur mažas kolapinėlės, eisim į priduoti savo aprangų, pasižiūrės mūsų aprangas ir patikrins, ar atitinka visus homologacijas ir galime su jomis važiuoti. Puikiai. Komandos nariai renka. Galime eiti juos ir pakalbinti. Štai vat mūsų komandėlė, Remigijus Devainis. Pamajok, Remigijau. Kam čia? Žiūrovam. Jonas Lutkas ir Žilinės ir šis. Kas žinote iš praeitą video, tai čia tas, kur naktį sėdėjo mašinai pas Petrą. Ir stumė paskui dar dieną išgriovę, kiek žinau. Kur Petra padarė greitų Petro. Buvo avelo Petras, greitas avelo Petras. Tai tikiuosi, iš mūsų avelo irgi padarysi greitas driveris. Žodžiu, Žilvinas, mūsų komandos vadovas, šį savaitgalį, jis mums sakys, ką daryti, mes turėsime sakyti klausau ir bėgsime, šoksime į ugnį, į vandenį ir dar kur reikia. O jeigu rimčiau, tai vadovaus mūsų komandai ir strateguos mūsų veiksmus trasoje, tiek ir koordinuos mūsų pasirašymą per treniruotės ir kvalifikaciją. Žodžiu, laukia ilgas ir sunkus savaitgalis. Bet lengdininkai, matau, gerai nusiteikę, pat Žilvinas irgi nestokuoja humoro jausmą. Manau, mes tų bajeriukų paskalysim ir su jais pasidalinsime ir su jomis. Tikėkime, ne trasai. Ne trasai? No. Trasai bajeriukai irgi savotiškai žavingi. Aš paskui atiduosiu. Žilvinas rado patogų stalą, susidės dokumentus, jam tai labai geras, sakė. Aš lankstus labai, dėl patogumo aš labai lankstus. Oras po truputį šyla, automobilių gausėja, privažiavo visokių Porsche ir ne tik Porsche, atvažiavo ir visų labai geidžiamas pamatyti ir pasižiūrėti automobilis. Pats populiariausias pernai metų automobilis, kuris sakė šiemet nedalyvaus, bet visgi atvažiavo iš šitas varžybas. Nenori trukdyti čia, labai.
Mantas Matukaitis interviu duoda. O, Mindaugas, labą dieną. E, tai tu važiuoji, tai nebevažiuoji, nesupranta, tai apsispręs, grįda. Žodžiu. Mersas, jį kiek susirinko žiūrovų. Pasižiūrėti to Mercedes'o. Mersas ir Afrikoje, Mersas yra tas posakis, ne? Labai jau ryškas spalvas, žiūrėjau. Ateini, atsinešė duris ir atsisėdi. Deividai, labą dieną. Man atrodo, duris pametė visą. Nieko, gražina vietą. Šis buvo palogis. Nu, kaip nuteikytės? Nu, geras, tai žinai, Palangai visada ar su mašina, ar be mašinos atvažiuoji, gerai nuteikia, bet aišku, su mašina daug smagiau atvažiuoti lenktynės, nei tik prie jūros pagulėti. Kas be to, kas tai gal šį kartą neplanuojam pagulėti mes šiandien kur į pležą atvažiavom dirbti. Kokias ambicijas šiam savaitgalį? Bandysi? Taip, visi čia žino tas ambicijas, visi čia, žinai, to pačio atvažiuoja, nėra čia ką daug, žinai, nei pasakot, nei girtus, nei norais, žinai, savo dalintis. O nu, man toks čia vat, buvo tokių kalbų, sakai, internete, man įdomu, ar jūsų automobilį kažkas taiko apribojimus šiom varžybom? Taiko, kaip ir praeitais metais du restriktorius po 35 mm padeda, bakas irgi yra apribotas iki berods 120 litrų. Tai viskas tas pats kaip praeitais metais. Supratau, žodžiu, jėgas sulygino su visais ir kažkokio privalumo galėjo neturėti. Ne, galėjo, tik vat, grotelės, kaip matot, naujasnis automobilis, tai grotelės ir keletas išorės vietų yra kitokių, nes iš tikrųjų jis tik atrodo taip pat, bet automobilis tai ne tas pats. Naujesnis? Dviejų metais naujesnis jis yra. Automobilių sporte jau 2 metai yra nemažai. Tobulumui atnaujinti technikai. Nemažai, bet čia viena iš paskutinių versijų. Tai iš tikrųjų to, ko gal ir reikėjo mum. Žiūrėsim. Supratau. Tai ką, linkiu gero finišo ir kad šampaną... Tau irgi gedriu. Kad šampanas būtų jūsų pirmos vietos. Tau irgi šampanas. Nu, okei, pasimatysim. Kas atsimėsi Deividą, tai jisai daug metų važiavo ralio trasose, netgi yra dalyvavęs VRC etape su VRC automobiliu Ford Focus. Tai daug matys lenktynininkas. Paskutiniu metu daugiau matau jį kartinguose arba 1000 km lenktynėse. Pernai važiavo irgi su to pačiu Mercedes automobiliu. O štai ir mūsų komandos automobilis Porsche. Tai vienas iš dviejų automobilių. Vienas bus žalias, kitas bus raudonas. Mes važiuosime su raudonu. Bet su šito automobiliu mums teko pasitreniruoti Pernu trasoje, kur kaip ir prieš tai kitame video minėjau, kad priprasti dar mums reikėjo laiko. Tai tikėsimės, kad šį savaitgalį mes tą laiką ir rasim ir priprasim. Ir viskas bus gerai. Nu, laikas parodys, o mes dabar einam į administracinę. Tiksliau, einame priduoti, parodyti savo aprangas teisėjams, kurie tikrins, ar atitinkame visus reikalavimus ir galėsime startuoti lenktynėse. Ko nori, Remigijau? Ger. Nori lėkti. Lėkti nori? Lanštekį nori? Ėsti nori gal? Ėsti. Nevalgo savaitę, kad geriau trauktų. Nevalgai ko? Batoną nevalgai ar mėsos nevalgai? Ne to, peniuką geri mamas. Ar peniuką? Iš patiuką? Nu, svarbiausia, kad komandos nuotaikas geras. Ir... Ne, aš niekad nefilmuoju. Komandos nuotaikas geras, o... Komandos vadovas susirūpinęs, nes komanda neiškiaus pakreipos. Pradžiai reikia apsiuoti, išanalizuoti silpnas vietas komandos, per kurias pačiupti reikės į nelaisvę. Tikėsimės, nereikia sučiupti, o reikės... Nu, matau, kad reikės. Gerą vaibą reikės daugiau nieko. Išvesink. Ir jūs laikėt tarp šalmo batus, ar tik aš vienas? Tikslas yra, kaip gražiai, kad retų. Aš
Aprangą patikrino, viskas gerai. Pamiršau prisiūti vieną reklaminį logotipą. Tai vakare prisiūsti, sakė, prieš varžybas patikrins. Tai čia maža smulkmena. Komandos vadovas nuėjo paimti Hankook logotipą. Nes kadangi šių varžybų rėmėjas yra Hankookas, Hankook padangų gamintojas, tai privalo man aprangos būti su šituo užrašu. BMW antrukas. Graži mašinytė. Kęstai, nu, papasakok, ką čia prieš rungtynės dar patobulinai šitam automobiliui? Patobulinai nieko nepatobulinau, tik tai sudėjau viską naujo. Bet tam, pusašys keidėjai? Stabdžius? Pusašiai, generatorius. Generatorių keitės papasutinį lenktynį, kaip įvyko? Ar du stengsim visi gėdą, ar šiaip buvo planuosi? Tai jiems tai nauja sugeba, nes nauja mašina. O tai dar turi atsarginį? Ai, bet tai tą seną grįžėmės, ne? Jo, jis reikia, nes tai pasiliko. Kol kas nereikės. Tikėsimės nereiks, kai jis neperga. Kaip bus jums lenktynininkas, kaip atsakiau? Keturi. Turis greičiausias? Ai, varas? Greičiausias turbūt šitas, bet gal nestabiliausias. Ai, nu, aš žinot, jau istoriją, tai pasižymė tau. Nežinau, gal statyčiau už šitą. Rimtai? Taip, su savo? Paliko įspūdį. Karolis, ne? Žinai, vietinis čia gyvena. Jo, jo. Kuris viskas. Suprato, nuliu. Gal biškį darysi daryti? Nu, filmuosi, kaip viduje atrodo. Taip. Iš metais jau tokio žiūrė. O kodėl gynėlė myjo, norėtum su tokia pralėsti? Kodėl ne. Nu, liuks, ačiū Kastučiui už ekskursiją. Iki pasimatymą. Mes varžybos. Štai va taip yra sveriami automobiliai. Čia stovi svarstyklės. Važiuojam ratai, ten yra tiesiai. Ir jie žiūrė, kaip automobilis sveria. Kažkas nesukfokštin. Vienas 3,40. Tai tikrai lengvas automobilis. Furytė nevloga irgi, ne? Pirmiris kas tai čia? Tai dar vienas lenktynių automobilis, Hyundai, kuris štai kaip atrodo o variklį dangčiui. Hyundai TCR automobilis. Štai taip, prašau, automobilis atrodo po variklio dangčiu, kurio o variklis iš tikrųjų nėra čia. Čia, kas čia per bakas? Papildomas. Kuro čia papildomas, ne? Dabilyti per varžybės negali, bet gali perpumpuoti. Šiaip tablet raketinko geriai. Čia kmaukia, pysim raketinko. Čia vairas įprintuosi, ne, kiek surunta? Ne, vairas įprintuosi, čia džakas. O tada čia nai pagrindinis gaunas bakas, ar ne? Čia jau pagrindinis. Stabdžių cilindriukai. Va taip pat Porsche automobilis atrodo iš vidaus. Po variklio dangčių, kur nėra variklio. Čia įtikrina, ar atitinka viskas pagal taisyklės. Koks yra automobilis, gal gali pasakyti? 1,3... Ne, 1,247, man atrodo. Jeigu nemeluoju. Nu, leidžiama, kokia yra... Ne, 1,271. 1,271. 1,20 yra minimalus be vairuotojo. Ne, suprato. Tai dar automobilį matyti yra kuro? Jo, yra 50 kažkelių litrai. Supratau, dėl to ir tas viršsvaris. Jo, tai ir šiaip būsim viršsvarį, realiai balastą neturim. Gan žemą bėjau kaip. Supratau. Tai dar vienas Porsche laukia savo technikinės. Ką, einam pakalbėsim televizijai. Influencerio karjerą. Nu matai, vat, filmuoju kažkaip, žinai. Filmuoju gerai, kontento. Jo, reikia.
Kiek čia žvaigždės? Pagalvotis? Žiūrėkit mūsų, kokia graži komanda. Ką prasme? Ai, mašina užstoja. Ai. Jo. Mes norėjom susispaus visi krūvų. Žodžiu, gausim pasifolkinti, pasifilmuoti. Taigi, pakalbėjome, dabar jau kalba kita komanda. At štai, vat, mes taip patrodėme daug mažių šoną. Užfilmuoja dabar, o paskui galės rodyti per varžybas, kaip mes atrodome iš šono. Tai ką, einame truputį ilsėtis, arba ne, važiuojame iki palapinės ir susitiksime su komandoje, pakalbėsime, kaip jiems sekasi. Štai mes atvažiavame į servizą, į prabangų į mūsų servizą. Esame dar sport. Fūra, o štai ir mūsų gražuolis. Porsche. Štai taip jis atrodo. Truputį dar yra smulkių darbelių, ten kapoto užsegimai reikia, mačiau, priknėdyti, nes kai apklyjavo plevelė, nugrėžė juos, kadangi trukdo klyjavimą. Šiuo metu Jonas matuojasi sėdynę ir žiūri, ar telpa į automobilį. Radija yra? Yra. Ką, rodo, grojam vieną, ką? Kas yra? Kas yra? Reversas, kas yra? Atbalinis. Štai yra tokie stabdžiai sėdėti Porsche, dislintuvai. Spoileris yra nuimtas dėl transportavimo, kad būtų jie patogiau transportuoti. Jis netelka į sėdinį. Taip. Automobilis apiliuotas. Paskutinės dvi naktis klyjavo automobilį, tai buvo reikalų. Tai suklyjavimo, nes nesenai automobilis atsirado Lietuvoje ir teko netgi naktį klyjuoti. Žodžiu, viskas paskutinė minutė. Tikimės, kad, kaip sako, sunku mokykloje, lengva gyvenime, ne? Grįžo ir antrasis Porsche. Štai du Porsche stovė garaže. Jau labai laukiu, kada galėčiau pralėkti greičiau su šiais automobiliais, su šiuo automobiliu, kai jis stovės. Taigi rytoj 10 valandą reikiuojame iš čia, važiuojame į paradą, į Vytautą gatvę, kur 12 valandą, man atrodo, bus sprintas. Po sprinto grįžtame vėl atgal į pasą, pilame skūrą ir važiuojame tada į pirmą treniruotę. Tai tiek žinių šiandien. Matysim rytoj.